Sveiki, norėčiau duoti kelis patarimus apie avieną. Pirmiausia, reiktų atkreipti dėmesį į mėsos spalvą, kokybę, riebalinį sluoksnį ir taip pat reiktų pasiteirauti visą laiką pardavėjo, ar mėsa yra šviežia, ar jinai yra tikrai lietuviška. Galėtume dabar pradėti nuo avienos panaudojimo. Tai būtent ką galima iš jos padaryti, kur pritaikyti, kokiuose patiekaluose ir aplamai, ar jinai sveika ir taip toliau. Tai va, pradėkime. Štai yra sprandinė, šonkauliukai, nugarinė, priekinis kumpis, galinis kumpis. Sprandinė yra tinkamiausia sriubom, troškiniam, tinka kepti orkaitėje arba plovui. Šonkauliukai tinka taip pat sriubom, taip pat troškiniam. Kulninė tai yra išvis delikatesas, praktiškai, nes yra labai minkšta mėsa, aišku, ją reiktų troškinti. Tada pajusite tikrą jos skonį. Nugarinė yra labai sveikas produktas būtent vaikam, kūdikiam. Jinai palaiko daugiausiai geležies savyje. Taip pat tinka kepimam, ant griliaus kepti orkaitėje. Priekinis kumpis, jisai yra universalus, iš jo gali padaryti viską. Taip, kad atėjus ir nei karto nedarius jokio patiekalo iš avienos arba ėrienos, galima būtų rinktis priekinį kumpį. Galinis kumpelis tai yra, sakykime, šiuo metu populiariausias, nes jisai yra mėsingiausias. Aišku, iš jo taip pat viską gali pasidaryti, bet jisai turi daugiausiai mėsos masės ir mažiausiai kauliuko. Tai tinka malimui, kibinam ir kitiem patiekalam, kur reikia daugiau mėsos masės. Mėsos spalva turėtų būti šviesiai raudona, vat būtent kaip tokia. Tai va, tokie būtų patarimai, brangieji. Mes randamės prekybos miestelėje Urmas. Čia visą laiką galėsite pasiteirauti apie mėsą, jos kilmę, naudingumą pas mūsų pardavėjai.